Esam už Vilniaus, šalia Ukmergės plento, šalia Vilono. Dabar Vilnius Gandrės son, pasižiūrim, kas čia yra. Einam tą keliu. Medinis šeštadienis. Jau kaso. O, koks ta kelias. Nu ką, einam. Kažkoks pelis yra. Rūkas labai didelis šyrit. Na, greičiausiai saulė išlys. Einam, pasižiūrim, kas čia gero. Laipteliai mediniai. Taip. Čia gal bus jau tamsiau. Taip, kur dabar kažkur pelis turi būti. Tai čia kas yra? Na, einam arba į kairę, arba į kairę, arba į dešinę. Na, einam į dešinę. Pažiūrėsim, kas čia gero yra. Taip. Diena greičiausiai bus saulė, dabar tai tamsoka, rūkas, bet jau truputį saulė lenda. O, upelis yra kažkoks. O, ten gal ir ežeriukas yra. O, traška. Čia upelis yra. O, koks šaltinis. O, ten toksai pelkė kažkokia. Taip. O, teko upeliukštis. Taip, prenumeruokit mano YouTube kanalą. Esam gamtoj, miške. Subscribe my YouTube channel. Nu ką, einam tolyn. Einam tolyn, pažiūrėsim, kas čia gerai yra. O, kiek vora tinklių. O, vienas ne čia yra. Jeigu matosi siūlas. O, čia yra vora tinklis, tuojame si. Up. Nu va, nuėmiau. Šiaip daug labai vora tinklių. O, čia medžio. Nu ką, einam tolyn. Rytas, pus 8 ryto. Čia niekad nebuvau. Vilone pačiam buvau, bet ši čia nejau. Taip. O, dar vienas takelis šakoja. Vėl į kairę. Kol kas einam čia. A, čia toks tik lieptukas. Ten gal yra ežeriukas. Paskui pažiūrėsime dabar čia. Čia yra tie surferiai. Šokinėtai ant bangų. O, mes juos ir prieinam. O, saulė kyla. Taip, autostrada visi lekia. Geriausia, kai važiavom Ukmergės plentu, tai greitai 130, o čia visas jų miestas. Bet rūkas labai stiprus. O kaip čia gražu, jie visi rūkia. Kokia bazė, tramplinukai. Nu, galim biškį nueiti arčiau. Lynas yra temptas, labai sunku matyti, nes rūkas labai gražu. Lynas yra kaip liepkalnį. Nu, galim į tolin. O beržai, miškas. Šiaip kaip dabar filmuoju, tai šviesiu, o šiaip tai žiūrint akimis, tai tamsoka. O beržai, gal čia kokių grybų bus, pažiūrėsim. Gal per šlapę jiem, žvilkisim. Maži paparčiai, gerai, einam tolyn. Kiek mes šio einam, beveik 4 minutės. Tai, o visai gražu. Įdomus sprendimas, takelis kaip prie jūros, kaip kopose. Nu, kokia bazė gražu. Diena čia bus labai gražu. O, įdomiai, padarytas jų stogas. Šiaudinis gal nesamonos. Toks jau gamtos namelis. O, kaip gražu. Tai toks yra video. O, batutas yra čia šone. Lynas. Tai prieisim arčiau, pažiūrėsim. Kažkas gėlės mėlynas. O tas upelis. Ten matosi juodas. Platesnis pasidarė. Na, einam čia. Surferių bazė. O kaip čia įdomu. Labai įdomu. O, net yra ką? Kubilas. Pirties kubilas. Niekas. O, labai gražu. Labai gražu. O, va, toks buvo video. Tai ką visiam ačiū.
Привіт, Маркет, маю YouTube канал. І кілька тут відео, subscribe my YouTube channel. Ką visą mačiau, toks buvo video, rytinį šeštadienį. Nuo Vilniaus Grand Resort, šalia Ukmergės plento. Truputį iš Vilniaus, visiems iki greito, iki.